Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus nepastoviai debesuota. Lietaus tikimybė maža, pūs nestiprus šiaurinių krypčių vėjas. Oro temperatūra svyruos nuo 8 iki 13, Kuršių nerijoje bus apie 15 laipsnių šilumos. Trečiadienį bus debesuota su pragiedruliais, lietaus tikimybė nedidelė. Vėjas šiaurinių krypčių 50 m per sekundę. Oras sušils iki 17-22, pietvakariniuose rajonuose vietomis iki 24 laipsnių. Antroje savaitės pusėje sulauksime trumpalaikio lietaus, vietomis galima perkūnija. Naktimis termometrai rodys 9-14, dienomis 19-24 laipsnių šilumos. Panašūs orai išliks ir savaitgalį. Žvelgiant į Europos orų žemėlapį, vėsiausia dabar žemyno rytuose. Maskvoje vos 14, Sankt Peterburge 15 laipsnių. Skandinavijos šalyse oras sušils iki plus 22, o centrinėje žemyno dalyje numatomi audringi orai. Nuo šiaurės jūros pakrantės iki pat Italijos lis žaibuos ir griaudės perkūnija. Londone bus 25, Briuselyje 23, Frankfurte 27, Prahoje ir Vienoje 29, o Budapešte 31 laipsnis aukščiau nulio. Juodosios jūros regione ir palei visą viduržemio jūros pakrantę saulėta ir karšta. Bulgarijoje ir Rumunijoje termometrai rodys 30-34 laipsnius. Kipre oras įkais iki plus 35. Antalijoje bus 31, Atėnuose 34, Romoje 33, Nicoje ir Barselonoje 28, Madride 36 laipsniai karščio.